Lietuvos Respublikos vieninteliame uostamestyje Klaipėdoje 1991 metais įsteigtas Klaipėdos universitetas. Gimęs kartu su nepriklausomos Lietuvos Respublikos atkūrimu, uostamesčio universitetas šiandien jau 20 metus stebino veržliais augimo tempais, sėkmingais tarptautinio bendradarbiavimo projektais, savo mokslininkų ir studentų dėmesiu Baltijos jūros problemoms. Tai vienintelis valstybinis klasikinis universitetas išskirtinėme ekonominių, kultūrinių ir geopolitinių požiūriais Lietuvos pajūrio areale. Dalis jo įsikūrusi 20 amžiaus pradžioje statytose kareivinėse, kurios dabar pritaikytos studijoms. Kartu su naujais statomais pastatais, tai yra vienas gražiausių ir moderniausių universitetinių kompleksų, kuris dėl palankios Klaipėdos miesto geografinės padėties lengvai pasiekiamas jūrų, oro ir sausumos keliais. Klaipėdos universitetas formuojasi kaip autonomiškas, modernus mokslo ir studijų židinys, kuris yra ypač reikšmingas vakarų Lietuvos regionui ir Baltijos jūrų universitetų sandraugai. Klaipėdos universitetas kūrė integruotą mokslo studijų ir verslo jūrinį slėnį, kuris skatins mokslo ir studijų sistemos ir ūkio sąveiką, perspektyvių technologijų kūrimą ir jų dėgymą į imlų žinioms verslą.